Sveiki visi. Aš kaip ir tikriausiai kiekvienas šiuo sunkiu, na sakykim sunkiu, atostogų metu sėdžiu namuose. Bet žinot, ilgai sėdėdamas namuose, aš jaučiuos kažkaip kaip nesavas. Sėdžiu ant palangės ar vaikštau iš kampo į kampą, vietos savo nerandu. Jaučiuos kaip koks vabalas. Na ir pasirinkau žodį vabalas. Lyg tyčia, va ir gitarą rankose turiu, lyg tyčia. Tad nusprendžiau, kadangi jau jaučiuos kaip vabalas ir dar netyčia rankose gitarą turiu, nusprendžiau jums padainuoti dainą apie vabalą, kuri taip ir vadinasi, apie vabalą. Taigi, gražaus klausimo. Ryta vabalas nubūdo, apsidairė ir sujuto. Ho, matai, kažkas už lango vyksta. Žmonių maža gatvėse. Matyt, atostogos gal. Na, žodžiu, einam toliau. Maža laša susiradęs, nusiprausti ūsus žada. Nes jis vabalas, vabalas, nuo palangės moja labas vakaras, vakaras. Nuo palangės moja mažas vabalas, vabalas. Iš toli mojuoja labas vakaras, labas vakaras. Iš toli jis moja mums visiems. Ant palangės užsikūręs kojomis jis mataruoja. Gitarikę pasiėmęs pro langelį žiūrinėja. Nes jis vabalas, vabalas, iš toli mojuoja labas vakaras, labas vakaras. Ant palangės tupė mažas vabalas, vabalas, iš toli mojuoja labas vakaras, labas vakaras. Ant palangės moja mums visiems. Esu aš, mažas, vabalėlis. Norėčiau palinkėti visiems gražių atostogėjų. Sėdėkit visi gražiai namuose ir plaukite rankutės. Nes aš gi vabalas, vabalas, nuo palangės moju labas vakaras, labas vakaras. Iš toli mojuoju, mažas vabalas, mažas vabalas. Aš esu mažytis vabalėlis, vabalėlis. Nuo palangės moju labas vakarėlis, labas vakarėlis.